Tokijas, Japonija. Sveiki atvykę į Tokiją, Japonijos sostinę. Šiuo metu yra naktis, tačiau šis didžiulis miestas niekada nemiega. Ryškiai šviečia šviesos, automobiliai lekia per modernius greitkelius. Dešinėje pusėje matyti Tokijos stotis, pagrindinis šalies geležinkelio mazgas. 3 aukštų stotį suprojektavo architektas Takunas Kingo. 20-ojo amžiaus pradžioje. Iš čia galite pradėti kelionę į bet kurią Japonijos dalį. Mes stovime priešais greitąjį traukinį, vadinamą Shinkansenu. Jis žinomas kaip kulkos traukinys. Jis lekia nuo 130 iki 320 km/h greičiu, o visas geležinkelių tinklas driekiasi 2765 km. Iki 2016 šie traukiniai buvo greičiausi, o iki 2011 turėjo didžiausią srautą. Per visą savo istoriją nebuvo jokių keleivių žūčių. Važiuokime šiuo traukiniu. Shinkanseno traukiniai gali būti iki 400 metrų ilgio. Priklausomai nuo modelio, jame gali būti iki 16 vagonų, kurių kiekvienas yra iki 25 metrų ilgio. Pažiūrėkite, kaip patogu. Vaivorykštės tiltas driekiasi per Tokijo įlanką. Jis yra 798 metrų ilgio. Pagrindinis tarpatramis 580 metrų. Pavadinimas kilo dėl šviesų. Kiekvieną naktį tiltas nušvinta raudona, balta ir žalia spalvomis. Matomas ryškus bokštas yra Tokijo bokštas, siekiantis 332,5 metro. Pastatytas 20-ojo amžiaus viduryje, tai buvo aukščiausia plieno konstrukcija. Jis naudojamas ne tik transliavimui, bet ir yra populiari turistų lankoma vieta su observatorija ir muziejais.
Tokijo bokšto papėdėje yra zona su kavinėmis, parduotuvėmis ir net akvariumu. Liftai pakels jus į apžvalgos aikšteles. Anksčiau bokštą apšviesdavo tik lemputės ant kampinių kontūrų, besitęsiančių nuo pagrindo iki antenos. Dabar tai sunku įsivaizduoti, nes bokštas spindi tarsi maža saulė. Apšvietimas buvo visiškai atnaujintas 9-ajame dešimtmetyje. Garsiai japonų apšvietimo dizainerė Motoko Ishii pasiūlė įrengti 100 prožektorių. Šiltuoju sezonu jie spindi balta šviesa. Žiemą ir niūriausiais mėnesiais bokštas nusidažo oranžinę spalvą, kad sušildytų žiūrovus. Tokijas neįsivaizduojamas be Šibujos. Žavingiausias, keisčiausias ir painiausias sankryžos visame pasaulyje. Apie minutę pėstieji laukia šviesoforo signalo, o tuo tarpu ant šaligatvio susirenka keli šimtai žmonių. Kai užsidega žalia šviesa, visi jie skuba per pėsčiųjų perėją, kad vienu metu kirstų sankryžą visomis kryptimis. Tūkstančiai žmonių kasdien pereina Šibują. Tai Japonijos sostinės dinamiško gyvenimo širdis ir simbolis. Tokijas turi kelių šimtų metų istoriją, tačiau dėl karų ir žemės drebėjimų išliko tik keletas senovinių pastatų. Tačiau išgyvenęs visas šias nelaimes, Tokijas tapo itin moderniu ir tikrai gražiu miestu. Štai geras pavyzdys. Pažiūrėkite į pastatą su rožiniu apšvietimu viršuje. Tai NTT Docomo Yoyogi pastatas. 240 metrų aukščio, tai trečias dangoraižis Tokijuje. Pastate yra mobiliojo ryšio operatorių biurai, todėl įėjimas ribojamas, bet galite jį apžiūrėti iš lauko. Jis primena Empire State pastatą Niujorke, ar nemanote? Ačiū, kad keliavote su Panotu ir po Tokiją. Ir tikimės, kad jums patiko.